Iš tikrųjų, mums labai atsibodo, kai važiuoji gatve dviračių taku, o žmonės nesitraukia nuo jo. O ką tas paprastas skambutis? Nieko. Papasakosiu apie savo išradimą. Taigi, tiesiog paprastas vaikiškas žaislas. Megafonas. Ir kaip visuomet, lipni juosta ir klijai viską padaro patys. Na, Modė, o ką tu čia parodysi? Nu, pas mane tai balionai. Balionai? Nu, paimi adatą ir susprogdini. Nu, ką, va, mano gazdinimo technika. Sprogimą. Taigi, taip aš gazdinu žmonės. Nu, nežinau, šį kartą kažkaip man nepasisekė su išradimu. Parodi, ką moki tu geriau. Neišdegė mano planas. Vis dėl to kažkodėl pradėjo sproginėti. We always take my car, 'cause it's never been beat.